Žiūrėkite vesiant kultūras namo pusė, o matot, koks polkelis daltain. Švento žmonių vien moters, o jei ir vyra. Ir nuotakas, kokia suluošintų. Užeikit, užeikit, labiau prie suolų prašo. Tai va, atėję tą valandą, vis dabar žiūrėt ant mane. Sveiki, gyvi, atvykę undaujiems, und užgavėms. Užgavinės, žiemas palydų šventė, žiemas išvarimo šventė. Pagrindins dalyks, ko reik daryt per užgavėms, lengsmitės. Buvo primerštams vis padarums, nieks nepykdavo, vien iš kietų vis galėjo pasijuot. To dieną vyra parsivilkdavo moteriam, o moteris vyras. Valgydavo labai daug kartų, 7, 9 arba 12. Žinokit, šiandien mes irgi valgysim. Nežinau, kiek kartų, bet kaip aš pasakys, einam valgyt, 5 minutės valgiam, vis lėksit un to pusį, kur 2 gražės, 1 raudonkit, juod moterė, jos kep labai skans blins. Jeigu aš pasakys, kad varžybas arba konkurs, eina dalyvaut tas, kas ir tur dalyvaut. Jeigu šokam, tai nam šokt vis, ir kurie apsivelki, ir kurie plikus, nuo šitais paprastam drapanom ateini. Tai va, žinokit, kaip ir pradedam, bet aš dar noriu pasakyti, kas šiandien pas mum atvyko išvaryti, padėti to žiemą iš Daujėnų ir iš visas Lietuvos. Tai Pasvalio, dabar ko pasakysi, labai reikit ir labai plokit vis, susitariam. Pasvalio kultūros centra, namišių skyrios folklorą kolektyvs, Gaspadorė. Vadovė Renatka Ziliūnienė, iki žemės vadovė nusilėm, kad pažinsim. Va vadovė, paplojam. Pasvalio kultūros centras, pumpenų skyrios, toks man skiriuk skriklinės yra. Tiek folklorą kolektyvą paskutinės vatikanės skriklės. Žinokit, daktarės, kiek jos vaistų visokio turi, jeigu kam operacijas kokias reikės, žinokit, ar ambidisitą, ar dar kokias nors rimtesnės tenai, padidinimų, pamažinimų, žinokit, kreipkitės, tikrai šiandien padės. Toliau atvyka iš Pasvalio muziejus, pasirengėme su vadu, Vytau. Vad nusilenk. Vazmas, visada paplaukai. Tai va, o aš kriklinu, tai nepasakė 2 mergaitės vadovės, netgi 2 mergaitės. O Jėzusa, Laimutė ir Valytė, bet šiandien nėra Valytė. A, yra vidinuose, va, paplaukai. Čia chirurgė, žinokit, atsargite žmoniškai, jeigu turėsit ką biš primokėti, nu tai žinot, biš reikti daktariuką primokėti. Ir Daujėnės, Pasvalio kultūros centro Daujėnų skyrios folkloro kolektyvų su papildymas Verdenė. Gerai, ką mes šiandien darysim? Šoksim, dūksim, varysim žiemą, žinokit iš čia. Bet kad mes žmoniškai išvarytumėm, reikia biš padainuot ir biš paskanduot. Tai dabar, taip, aš užtrauksiu, bet žinot, Verdeniečiai, biš 5 žingsnis, eikit un to pusnieks jūsų negirdės. Aikit biš tenai. Aš pradės ir vis folkloristas žino šitą dainą.
ir vis tie, kurie plikus atėjat, irgi kart dainuojam. Gerai, susitarėm. Aš susitarėm, jeigu susitarėm, pakelkit rankas. Plikus nepamojavo, pamojo plikus. Va, jau yra. Patupykit. Na dabar žinokit, pagal mano reglamento kviečiam į sceną valdžios atstovą. Valdžios atstovą. Ves valdžios atstovą. Lakėt greitą. Valdžios atstovą. Ves lip valdžios atstovą. Ves valdžios atstovą. Ves. Pasitraukit, palauk, apgyvenimo turt, kas yra, valdžias, pasitraukit, pasitraukit, toliau, valdžias atstovas, valdžias atstovas, vis valdžias atstovas, kas šiandien, vis valdžias atstovas. Ša, įsireikiuokit viską, kad jų matytų. Tulin. Ir girdėtų. Namišių valdžias atstovas tulin. Eikit, pasirodykit vis dabar. Vis, žingsnis dėkit arčiau, čia žmoniškai. Žingsnis arčiau vis dėkit. Nu, krašta, arčiau krašta. Nu, ir matat, neklausa valdžias atstovas, tik kaip tai su jais susitart. Audronė. Daktarė, valdžias atprašom į priekį. Dėmesio, aš skaičiuo, jeigu jūsų čia tiek daug valdžias atstovų susirinko, aš skaičiuoju iki 30, vis kart paruošėt kalbą ir vis kart kalbą. Dabar žiūrėkit, jie turės labai kalbėti su rankom musikuodam, jeigu nebadės rankas ir su kojom musikuodam. Žiūrėt, vėsiant visos ir visko sakot labai sveikinam. Pasiruošt, skaičiuoji. Sveikit. Vienas, du, trys, kalbėkit, vėskal, penk, šeš, septyn, aštuon, devyn, dešimt, vienuolėk, dvylėk, trylėk, keturiolėk, penkiolėk, šešiolėk, septyniolėk, aštuoniolėk, devyniolėk, Namišių kokias raganas atvažiavo. Namišių, tai jėga, namišių atsiliekam. Jėga, neužlaisę vaikam. Vės apsišaukėlį. Ačiū, ačiū. Lipa žemė. Čia buvo mano kavalierius, išvaryktų jos biškį žemę.
Нормально. Нормально. Еще. Лошининц. Лошининц. Порядок саварон. Лошинино. Лошинино. И сварите. И сварите. Да. Далее. И сварите. И сварите. И сварите. Gerai, išsigryninam, išsiskaidrinam, nu dabar žodį tars tikrieji valdžios atstovai. Bet žinokit, po kokių 7 žodžių, daugiau tai ne, kantrybės nebebūsite. Prašau, šitą tribelę veikti. Sakė, reikia tribelį, būkite pasveikinti visi, žinokit, aš suprantu daujienus. Normaliai atrodo, užgavinės turėtų būti 13 dieną, prie tavingi daujieniečiai. Už tai yra keliai šeštadienį. Džiaugiuosi, kad galime pradėti užgavėnės čia, varyti žiemą. Šiandien dar ją galim varyti, o rytoj sakė lis, jau nereikės ir padėti. Oi, tai, kad gera jums, gera buvimo šį čia, kad būtumėt linksmi, tie, kurie nepersirengia, nenusirenkite. Su švente! Vaikščiojo po savo beveik gimtų krašto. Kas? Šitą, aha. Vaikščiojo po beveik gimtų savo krašto. Ir iš tikrųjų dabar ta šventė tokį duomtą užgavienį, kuri praktiškai dėka žemaičių įdagyvuoj už šiai dieną. Ir ten ta yra kovtik, kurie, ne, žiemo išvara pavasarį, bet aš šitip žiūrėjau ir čia ant sienus užlipusius apžiūrėjau ir čia žiūri, kad čia praktiškai vis lašininė. Čia nematau nei vieną kanapinę, nu nebent tik taip juniuks elektriks. Tai va, tai aš galvoju, kad šita kova bus labai įdomi, mes mūsų gausiam, aš galvoju, reikia pasikrauti kažkokių maistinių priedų, kad kažkaip dabadytumėm atsilaikydami. Tikrai lašinė. Paplaukit, paplaukit lašinė. Kiek kvėt. Kokie tie lašinė be duonos rūgynė. Senolė. Be agurkų. Nu, tie agurkai rytoj labiau teks, bet šiandien gal pradėsit. O, viskai pats. Aštrumą biškį, kad būtų visi. Cipulius, cipulius į nebeturėm visai daugiau. Dviejų nulių bačkelą, negal kiti, bet dviejų nulių bačkelą. Va, be šitą, nekiek, viso dėžį. Va. Tikėkimės, kad ta kovos ger. Ir tas, kas priklauso, kad tas pavasaris ateis, ateis jisai. Bet mes šiandien lašininėje pasistengsim pakovoti. Gerai šventės jums. Valiau! Da, dabar viso šitą nunešimą tenai, kur paskui kaip uždėksim orį, pasikovos šitie mūsų išvarės, tada eisim visvalgį. Na ir paskutinis nepažįstams iš kažkur šį. Labadien, mėly svetelė. Pernasi seniai atėjo tik mučiūtė ir sako. Rado pasanūko voltų miltelio, ištikėčio blynų, užgavinis 3 dienų švenčio. Vyždžiai suplėtė. Tai jeigu užvalgysit blyną, pradės vyždžių plėstis, tai žinokit, šiandien iš daujienų neišvažiuosit. Reiks minimum 2-3 dienų šias, nors ir mėra sakė, kad rytoj jolės. Tai nusiteikit ne vieno, o 2-3 kiek reiks. Geros jums šventės, daug valgykit, būkit sotus, iki kito metų. Kultūra savojas labai daug gamštų kėdžių, jeigu kas galėsite atsidalysius įstumę. Nu, ačiū dabar tiem tik iškraiskaidrintiem valdžios atstovom. Nu, dabar žinokit, da, vien žin, vatinai stovą, kur daktar mūsų stovą baisti graštals, blynų tortų stals, rinkimą, yra numerėlė pakišus po kiekvienu, kad neišduot. Jūs vis prieikit ir rinkit, ant mažą popieriuką užrašykit skaičių, katras baisi patenk ir įmeskit ant to didesnį ar mažesnį, nu tai yra čigonė, jinai pasakės, kur tai reikės, ko padaryt, atneš taip, mergaitė gražuolą čigonė su auksijom ten atneš dator, va nešu gražuolą nešu, va kiek gražuolių mes šiandien turėsim. Rinkimą, tai žinokit, laiksnų laiką nuveikit, nu gerai, tai dabar reikia vaidentis pradėti.
Nieko aš nežinau, man savo sakau, kad reper mes pirmė. Nieko aš nežinau, šiandien žinau, kad šiandien tik dien. Dabar aš pakvies kanapink pas mane. Kanapink atik čia pas mane. Atėjo kanapinks. Matot, šis butagėlis yra. Dabar kanapinks sulaikyk už galalę. Kviečiam iš gaspadorių vieno viršiniko. Iš verdenės kviečiam jaunykį. Iš verdenės jaunykį kviečiam. Iš muziejos irgi kokį vieną vadą. Ateikit vadą ir nuo medicinos atsos. Chirurgį kokią vieną. Chirurgė, vien. Greita, greita, greita. Tik klausykit mes už atsvį, jeigu tik pamaž vaikščiai, tik įdugom reikščiai, tik visi normaliai. Tu, o kur? Tai čia tas jaunyksia, ne? Nu, gerai, nu, gerai, gerai, tas jau. Dabar žiūrėkit, dabar žiūrėkit. Mes darysim burts. Mes darysim burts. Kanapins laiką čia, eiko čia, čia. Du iš anas pusės eikit. Pasidėk dalgi, nes bus reikalėm grunkelą. Dėsim taip, viens. Vienas kit, katra nebetilps rungtas bus pirms. Darysim būt, rungtas tušės, visų tušės, tušės rungtas, normaliai, tušės, tušės rungtas. Tu neužtok dabar žiūrėk puti grafoj. Pasiruošt, pradedam. Po vieną rungtą, dedam čia. Dėkit, kas tas iš apačias? Da, kas, tu nekišk antras, kas iš apačias, kas paskutinis? Ne to, kai iš apačias. Aukščiaus, dėk. Aukščiaus, va čia. Aukščiau, nebetilpa, va šitą kur dabar eit su valgyti, nes tie lipvai dentys pirmi. Ačiū, nulipa džemė. Vaidenas pirmi, aš kaip suprančiu, žmonės atvažiavi iš Vilnios. Tokie nematytus lip pirmi ir pasivaiden. Prašom, tokiau lip, taip, prašom, sutenkam. На мишец! Reik visiems dainuoti paskui. Čio žinėja, kas ant pečio sėdėja. Kreivo rūro turėja. Nu, tik tego būn pagarbėt, gaspadoris, šitą kraštą sukoris. Žinokit, net nuprabotikit, ėjam, to brangyti veikti, švilpti. Ir kur tik nebuvom per visos vietos, žinokit, visur keliavom, niekur nieko negavom. Įtergo, žinokit, nesutelpa, o pelus gur nebegal valgyt norim. Nu, nepagailėkit, pagėlėm, nabagėlėm, umkonas. Trečias kiemas nuo pat galą, davė danus ir asalą. Kokia papračio dešryčių, man išgrūda į ulyčių. Kad duos mesos dėkavosim, kad duos danus išlojosim. Kas lašinių čielų šmūtų, tas gaus pas dievų zaplūtų. Trečias kiemas nuo pat galą. Davė domus ir asalą, o kaip paprašo dešryčių, man išgrūda į ulyčių. Kas duos mėsos dėkavosim, kas duos domus išlojosim, kas lašinių čielų šmūtų, tas gaus pas dievų zaplūtų. Na, tai tokie šmūtų.
motena, ne pagailai, kad on to terbelą, žino, kad ai sako, pametė, puni, pametė, kaip aš to nepamės, kai nutuštų tėlą, įdėkės tokio šmotelio sūrę gal, lašėlių šmoto. Va, daktarė, vaisiai ger, man, ačiū, mano nabagėliams ir atėjotikė budikavoj, dabar timuose terbos nepamės. Sang vaisiai, žinokit. Sunku bagai gyventi ant svieta, boja man žemės gulai tikėta, boja man žemės gulai tikėta. Nuk vienus mūsų užmyg negaliu, ar beiškėsiu, nežinau ką du, ar beiškėsiu, nežinau ką du. Jau treti metai, kai prieš serga, oi, kokį turiu aš dabar vargą, oi, kokį turiu aš dabar vargą. Turiu penkis vaikus, tai žvakti šeštą, jei nevėryjat, aš turiu raštą, jei nevėryjat, aš turiu raštą. Ubagui duosi, vietos nebūsi, su savo vaikis gražiai gyventi, su savo vaikis gražiai gyventi. Neduokit duomės, bo ištraukinsiu, neduokit kruopų, bo išbarstysiu, neduokit kruopų, bo išbarstysiu. Duokit lašinių didelį šmotą, gausit nuo Dievo didelį zakvotą, gausit nuo Dievo didelį zakvotą. Mačiau ant aukštą ir patogintą, ir dėlių babų yra paskirta, ir dėlių babų yra paskirta. Pirkit arklį! Žmonės, pirkit arklį! Na, girdėjau, arklį parduodat. Parduodu. Ar geras arklis? Geras, geras šivonas blogo neturi. A visko ėda? Visko, visko. Šienų avižas šiaudas, net šakelus greužia būdamas be dantų. A nes jaunas patarčių? Ne, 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 jaunas, jis sakė, kad be dantų, da net nepradėjo dik dantis. Nu, atrodo, neblogs tas arklis. A nesibaido? Ne, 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 niekad nesibaido. Netgi vilkų pamatęs nesibaido. La, kaip kulka nuo vilka, bet nesibaidydams. Atrodo, neblogtas ar šiandien jūs. Neblogtas, bet tamsta tikras, kad čia arklis. Nu, arklis, arklis. Nu, man tas arklis. Nu, a ką dėl su ragais tas arklis? Taigi čia ponis. Su ragais. Čia ne ragai, o karčiai. Nesišukavis išingai. Nu, lyg ir neprastas tas arklis, bet man labiau į ožį treni. Ir tas kvaps toks, ai, smirdz, labai smirdz. Pabezdėja. Žmonės, pirkit arklį. Čia tikrai ne ožis. Tai arklis. Geras buvo arklis, pasagėlėm, visą kelią dainų saksį, visą kelią dainų saksį. Į akelėm, visą žvaigždį.
žvaigždėlą suskaitė, visą žvaigždėlą suskaitė. O vaidėgėlė, vaidėgėlė, visą kelią dainų šlavė, visą kelią dainų šlavė. Įjausialėm, visus paukštelius suklausė, visus paukštelius suklausė. O tai arklės, o tai geras buvo arklės, o tai geras buvo arklės. Daujėna, turėt savo daktaro. Kur jūsų daktaro? Na, ai, čia tok jau nesiskaita da. Čia jaunda. Va, magistro. Bas tu magistro, da čia didvies, va čia kas antras tu juos. Aš, daktars pamačlyvs, siūst iš pasvalę poliklinikas, gal gydyt jūsų pelvus, širdis ir jausams. Gal nustatyt girtumo, padaryt klizmo, nustatyt neštumo ir padaryt kai ko gerą. Turi visokių galių, pručkelių ir visokių, kurios palengvytų jum atsikosit, nusišlapit ir taip toliau. Turi erotinių galių, ko gali padaryti erotinį masažą su ger pabaigą. O dabar, man atrodo, kad yra čia valytė jūsų feičiark, ir man atrodo, kad jau man įkbauti iš čia. Duokit rebelą, tai čia gaunė, gerlą prarėks. Čivana, kavalieris, arba gera, arba nieko. Išsijoja su, o iš kažkur pies, kur nematys, ane vat kur. Jeigu iš mano čigoną pirksi, toks tai ir arkas bus. Ir tavo čigoną nepirkti, ir tavo čigoną nintari. Ai, o tik mano, nematė, ašgi savo ieškiu, pažiūrėjai, pridirbau, jeigu pritaisė, pažiūrėjai, jau vienas glabinkis, du dešimt namolę, kaip man gyventi dabar, jeigu ir tu ir nevali čigoną. Na palauk, aš tau pribūris, čigonkėlą gaus tokio, va tokio gaus, va, laikyk. Va, pažiūrėk, va čia laikyk. Va, jis sako, šį čia laikyk. Nu, va čia, va. O labai žiūrėk, kokios kortos, žiūrėk, išpūskas. Labiau išpūskas. Vieną atėjo jo. Šitą atėjo? Čia dar dar tokių dešimt bus. Žiūrėk, ar tik yra tai tu. Va žiūrėk, nu va. Sugeris jausmas. Daug vaikų mažiaus dešimt pagimdžios. Iš paskos tu nevarstios laisvių turės, va. O dabar suvėk, suvėk, o tai sak tikroj. Va, žiūrėk, va, tokie vaikas jums. O matės, mano čigoną karnipės išnešė, va. O, žinus, ičiū, va, išsijoja, sakė, už atvių parduos. Va, žinus, kaip jis parduos. Va, taip ir va, jų parduos. Ai, niekas. Вот, а kaip čia prisikrausia, rebelą kažką? Mano gyvenims gers, va. Mano terpelą yra šitų pagrabinių bandelių.
Jeigu prismertelį nori savo dušelį pamaitinti, įkiš sunkelį ant šitą terbelį ir tenai surasi, kad dušelą būtų sot prieš smirti. Aš dabar tu pagrabinių bundelį, baisės karius vienu suvalgiu, gal nežiūrė, gal nepalsiliuks, baisė blogą ir visą vadumą. Blogai gali pasilikti ant vakarą. Ir dabar žinokit, turėks visiems atšok. Nežinau, mūsų muzikons apsirga, sako, rankos pirštas skaudpilų riečių. Ir sako, yra toks gegužė, gegužė, nori ragauti, vis ain šok. Baisi lengva, susikabinam poroj, kas su kuo nuočiai, visai nesvarbu, kas su kuo susikabinam šiandien. Ir einam kaip ant kalną karklus į balą panašiai, biškai prie biškai atgal, ir sukamės pulkutį, rengos pamatysit, mes pradedam be muzikos. Va, o kad tuo pusi žiūrėtum šiaurėm pės. Va. Mes jums suerzinam, dėl to, kad kai bus muzikonto vieno matai, da, būdnėrių, kur 15, reiks grajat šokt paskui, aš nežinau, sakė, prilaužė kažkokt prie nubogų, be muzikos baisi neįdom šoktą, ne? Mes parepetavom, labai dikavojom, mes nusileikėm, pasiklaujom iki žemės. Valio, ačiū, kad padarėm, pratesins prilaužės, lygo sėdo kanapins, o tai muzėlės atstoms. Nespėti, laukit tojbos. Muzėjus atstams, daugieno, tai dabar atstams. Ir šitą nukoks dačinai lyg. Ai, daktar, chirurgė. Bėg, chirurgė. Bėg. Taip, vėl burtė, tai iš čia po vieną ranką, kad būtų aiškiau. Muzėjus atstams, žiopliniai. Kas čia yra? Viltelis sakė duos, va, įdėt. Kas čia yra? Žiūrėkit, patėk, po vieną ranką, vienas. Palaukit, va sustokit, yra viščiai, pripat rinkiam, pripat. Tu vėdėk, dar kartą. Apatinį zedą. Vytautą, aukštyn dėk. Dabar palaukit tada, nu dar kartą. Palaukit, visi šeilės, apatinį visi laiką aukštyn dėk. Muziejai, sai. Nu. Ain vaidentis muziejais, greitai bėgom greitai. Bėgom! O čia kodžiu dabar, vis ar čia? Aha. Gerai. Labą dieną, Daujėnų krašta žmonės. Žinokit, mes baliavojam ne pirmų dienų, pravaučičit ir kas bus netiek. Buveseliai, toks dalyk, žinot, vienu savaitį pas vienu, kitų savaitį pas kito. Dabar pakviesa taip biškį pakalbėti svočio ir svoto. Gal jūs ne visi suprasite, aš iš versijai iš Amerikos atvažiavo pas mums. Labą dieną, svočiai. Mes iš Amerikės, jeigu ką.
Sako, labą dieną, labai džiaugiasi matytam. Kaip jums pas... Labai sako, jūs bėdni gyvenat, nieko gero nebeturėt jau. Viską trūks, sako čia pas jums, mas neįpratė bėdni valgyt ir taip kėti negūt. Ir vaistų, sako, gerų nėra pas jums. No. No. Tai va, bet žinokit... No. No. Tai va, bet žinokit, vienu bet gerą dalykų iš... Galiu šiandien pagalvoti. Jau galiu. Va, va, labai, labai. Ir taip, taip, labai. Dabar tam sužinokit amerikoniškų šokį, mes jau pamokysim. O jūs nesusarmatėte, toj patys įjungtit, žinokit, kad biški tiek ir grįvėlės, nepykit. Buvo po jūsų tų vaišių, prašom tamsų, šokėjai lipkit ant apačio. Amerikonių šokis vadinas Grand Squares, Didel Squares. Berniuką kairiai, mergaitės dešimt, oi gerai. Ir atsakė, bet šitėlą nebėra nilašą. Ir atsakė, bet šitėlą
Kepilėjimas ant vyno išgirdam na vyno. Kepilėjimas ant vyno išgirdam na vyno. Visi svečiai savo zbamnia mūsų šeprinu. Visi svečiai savo zbamnia mūsų šeprinu. Visi svečiai zbamnėlė apskabinį prašą. Visi svečiai zbamnėlė apskabinį. Ir atsakiau zvonėlis nebėra nelaša. Mas pažįstam gaspadarį, kur svečių nemyli. Vašiavus atsisėsim, kad ir nusyli. Tėvai klėt, tėvai klėt, savo čia duoti. Tėvai klėt, savo čia nėra galima, mone važiuoti. Mes pažįstam gaspadinį, kur svečių nemyli. Apie pečių aikštinėje prie stalalę tyli. Tylai grėt, spiragą duoti. Mas piraga nevragali, namo nevažiuosi. Svečiai, bet dėčiai, namo nevažiuoja. Svečiai, bet dėčiai, namo nevažiuoja. Suėdė pirago, priminė podlago. Suėdė pirago, priminė podlago. Svečiai, bet dėčiai, laikas namo kakti. Kad jūs dieną nevažiuosit, išvažiuosit naktį. Ačiū, dėl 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 Duda, duda, temo, temo, duda, duda, temo, temo, duda, duda, tem, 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 duda, duda, tem, duda, duda,
Nebijau, viskas tvarkoje. Tokį dalykų nebėjo. Ir paskutinis pasirinksimėms, Oira! Užteks, lipkit nusiems, vyšta alus, atvežėt, užteks. Na, dabar greitai bėgom, kanapins pas mane ir lašinys. Negal, paskui kas. Kanapins, lašinys, neinat, jokių burtų nebus. Taip, kanapins, lašinys, kanapins, stovk čia ir žiūrim čia. Kur aš ne? Eik čia. Lašinin stop čia ir žiūrim kanapinį urteks. Paskui kanapinį atein 8 žmonės, greitai bėgom. Jaunosias vis svečias, greitai bėgom. Už lašininę greitai bėgom 8 žmonės, greitai, daktarka, greitai. Kojas, einat kanapinį, einat paskui kanapinį. Muziejus, delegacijas, greitai 5 žmonės. Greitai. Jaunasis, agirdžias mane, sušalsit iki negyvumą. 8 žmonės prie kanapinė, 8 žmonės prie lašininė. Prašom, lengva, prašom, negasi, viskas einam, tai greitai. Čia partijai greitai, jie mėga, plikas prie kanapinė. Taip, jie mėlino yra, kas mėlino, saikis žaisti. Linutė, greitai atbėg prie kanapinė. Lina, Linutė. Nežinau. Gerai, suskaičiuojam, norėk, 3, 7, 8, lašiniai. 3, 7, vieną reikčia. Va, čia labai gražiau vyksta, va, čia. Taip, dabar žiūrėkit, žiūrėkit vien kitą mūsų nugarą. Kanapins padės man šitą putagėlį. Dabar labai įdėmė, klausykitės, kad nežiūrėtumėt. Vis,
ne tik kanapins ir ne tik lašinys. Pažaisi žaidimą ir pirms raundas, kas laimės ar kanapinę komandą ar lašininę. Paruoškit rankės tok, kavalierė Mantinato reiksai. Ačiū. Jim kanapins kamuliuko, lašinys kamuliuko. Dabar tiek, tas žaidims vadinas pep. Klausykit vis per galvą, per klyną. Palauk. Vien pirmutinę duot per galvą, ant ir per klyną atiduot kitiem. Tada, kas paskutinis gal šito kamalio bėgo pirmo ir vėl. Per galvą, per klyną. Tur vėsi apibėgti ir katra pirm komandą. Aš supratai. Tai štai krami. Tai nieko nereikės. Per galvą, per klyną. Paskutinis atbėgi priekį ir duot. Per galvą, tas per klyną. Taip, pirms visą duot per galvą, antras per klyną. Katras pirms atsiras va čia. Jeigu atsirant kanapins va čia, tad nebeduok. Jei kaip sugrėžti, už galą atbėgi. Tu laimės. Jeigu tu atsiras pirms, tu laimės. Makaruot per galvą negali. Kamaliuko per klyną paduot. Pasiruošė į vieną eilį. Eilį. Vietas. Taip, prie. Atbėgus reikės atsistot va čia. Prieš. Suskaičiuojam, kiek jūsų yra. Ne, man vaikas biščių bėga dabar. Geriau per daug jūs. Mantukai. Sok čia, įgursim tą negalą. Girdėjai, mantukai. Gal skamon ir bėgų per galvą atiduosim. Supratai? Tai tada jums sokčiai. Gerai. Kiek? Taip, trys, aštuoni. Trys, aštuoni, devyni. Anam gali reikti vieną dar. O, Lidutė, o gerai, į pačią galvą. Pasiruošti. Vėsto laiką muzikuojate, jeigu yra katras dagys, biškį ir pagruoti. Muzijais, kokite dezinfekciją darot. Jeigu ir jūs muzikuojate, pagruoti, jeigu ne, tai tada va šitą mataraikys jūs. Pradedam, galvo klins. Par galvo. Kiek matė, jau, par klino duok. Par galvo. Vidutė, dėti priekį. Pagalba, patlina. Patlina. Pagalba, duok. Patlina. Pagalba. Pagalba. Patlina. Pagalba. Taip. Pagalba. Jiems, pagalba. Patlina, minutė. Jiems kitas. Nežino, kas tai. Kanapinė tai man tikriaus. Pareikam. Per galvą barklyno. Bėk. Bėk. Barklyno. Taip. Per galvą. Jau, dėsiu prie. Per galvą. Va čia. Per galvą, jėp. O, artei, per galvą per klyną. Gražiai. Per galvą per klyną, taip lašininę parodį. Per klyną, tai bėg į priekį. Bėg. Per galvą per klyną. Artei.
Pasiruošk, jeigu lieps tai šokti, žinokit, šokit, nes kitaip į ledinuk padarys. Nieko netauzai, nes dėl ilgą ležuvę ne vienam dantis išgriuva. Nams neskubėkit, namų nelašinė, katės nesuiš. Mes, daktarai, turėm lekarstvų išrymą, dėl kožną patekimą. Pirkit sveikatą, pasinaudokit sprogą, pakos akus neįsprogą. Mes aplankėm vis daujėmų pirkelus, grįstelus, bet šitiek radom daug sergančių. Į kažkut nenumatytlio, bet šiaip taip vis namuos pagydėm. O dabar matom, šitiek daug sergančių suėję. Mes gydom visai. Smaukimas, braukimas. Traukimas, užkalbėjimas, žavėjimas. Gydam lašelis, miltelis, o kas jau tų lekarstvų? O jau kas tų lekarstvų paragaus, tai gaidžia bals gėdos. O jeigu penkių blynų pagailės, tai saulas niekad neregės. Vilnių, jeigu reikia tų galimybių, galim pagėdės. Dabar tiek daug ligonių, nebežiūrinti prikatra prieit pirm. Aišku, pasvarbėjau pats. Jėzus, bet mato žmogus. Bet žmog te kur liau. Apylimu, kad... Salatė galimybės. Ne, salatė, nežinau, jūs dabar kaip atnešau. Girdavau, va tokio pirančio sūdą. Gerai, dabar.
atliekam su suka, pilvų nutublynų prisivalgimą. Mes irgi turėm vaistelių. O žinot, ko šis patinka? Matas pilvų su suka. Žinot, ko reik darys? Iš kurio žinot, kad man su suka, man kiek suka? Nu matam, nu ką čia matam? Reik suspaus 10 silikių. Tirš išgėrti, o tos klistymų reikėtų suvalgyti. Į tikrą padėti. Va, jeigu jo kam susuka, turėm tų silkės tiršių. Ateikit pavaišinti. O aš matau, kad šitą šventę yra mūsų rajono meras atvažiavęs. Jis visą laikstau su kapišonu. A galėtumėte ateit pas mums? Nenusijimkit kapišoną, nesirodykit, nenusijimkit. Ir kas parašyta apie mane, mano mėloj? Reik devindriekį pirkti ir nustosi tam seriai. Akūrės pinigų? Turi, tai čia kaip daktarį visą laiką susimokėti? Žinoma, nusikėta pinigų. Kodų irgi galėt pasakyti, mums gerai, nes jis... Ačiū, ponas, bet... Ale, kad daktaras sakytų, va, Jėzau, dėl 10 eurų pirmą kartą piešti. Prašau, ponas, devindriekė, reikės, nusuoti tam pėsti. Ir aš Ačiū, daktarė. Prašom, būkit pons, sveiks. Kur čia yra muzikons? Groina, groina. Va, muzikons, eikit čia. Va, O jeigu koronų turė, žinot, ko reikia daryti? Va, reikia stirpalus daužyti ir ant torono barstyti. Metai nepraeis, į toron užsisklai. Va, prašom tam. Šis stirpalus barstyti, toron kaip pavyzdį. Mes, daktarai, už sveiko gyvenseno. Tad dabar vis pasižadėkit, kad visų gyvenimo gyvensit sveikai. Pasižadat, nevalgyt dešrų. Nei vartų, nei rūkytų. Jis kados gyvenime.
užsimės ir nusisuk, pamats lašins ar kitoks mėsiškus patiekalus. Kiekvienų penktadienį gers patį 40 laipsnių ir užsikas juo duos apčių visėlių plutelą. Naktim, nu čia musit pusėksą, nesapnuoj dešrų, kumpių ir skilandžių. Valgyt tik daržovės ir vaisių. Yra šės, šaktės, šės ir vės. Šės žiūrės ir šės užsimės. Šės krūsės ir šės kilsės. Šės pasisveikės ir šės išsiskės. Šės dėmėjai, ponės, ponios. Gailestingas ir malonis. Dėkom tam su kanasėjas ir su daktaras reikalų gyvėjas. Mes jum gydėm, kaip mokėjam, iki galo kalbėjom. Daug žydam, daug sūkam ir iš baimės mus netrūkam. Daug sveikatas palinkėjam, gal jums daug kas nepatika. Rūščiai prašom mums neteis, už jaunystę mums atvėlės. Ir dabar pabaigai padainuosim tą vieno iš kritinių atsirašų dainų škėlą. Ačiū labai baisę, ačiū. Dabar padaryčiau būtų greitai aukstienas, visas gražuolas. Nuotakas iš muziejus, visas gražuolas nuotakas iš žaujėnų. Visas čiubanėlas ir romės ir kaip toliau, lipant sienas visas gražuolas. Greitai, nes yra mėlynų iš šansų. Agirdėjo muziejas nuotak. Greitai nuotakas visas. Agirdėjo nuotakas visas. Gražuolas visas. Nuotakas čiubanės, svečias, nu kas jie dabar yra. Svečias, visas gražuolas. Lipkite ant sieno. Lipkite ant sieno. Grasvočias, visas vočias, viskas, taip lygus sieno, gražuolas, va čia gražu, gražuolas, visas, va čia va viena be gražu, gražuolas, nu lygkit, čia gražuolė nereikia dabar, gražuolė,
Nesvarbu su sijonės vykom. Kas čia su sijonės? Kas be gražuolą? Va vien gražuolą sensu, taip ir karalės sakyti. Vien gražuolą, gražuolą, gražuolą. O jūs dabar, vien gražuolį, vien pasuk, kad jūs pročinaikį labis. Vien vaivada vien gražuolą. Žinokit, dabar kas bus, jūs nepatikėsit. Renksim užžalinių gražuolį. Paplėkit! Palaukit. Pasižiūrėkit aktyviai, žiūrėkit. Dabar bus viso Jėzų, kur mano tantička? Dvi rūptis, tikrai jeigu netrečiai. Kur tas mano kavalieris? Nu kur tas mano kavalieris? Nu vėl kavalierė. Kur palauk? Pirm rengts bus tai... Aš žiūrėjau, jūs būsite teisėjai. Gražuolas renkam konkursų. Lipkite už sienas, gražuolas. Pirm rengts va tokį. Žiūri mane gražuolas. Žiūrėjau, žiūri. Kavalieris traukės nuo sienas greičiau. Pirm rengts elegancijos. Reikės jums gražią praeitį va šitie. Dėti vienai pusė vėlės kojo ir kitai. Rankelės kuo gražiau, nugarite ties, nukrypsi priekį. Genklą irgi priekį, nu šitą kraštą iki šitą. Atgal grįž nereiks, tad galiu žiūrėti. Ačiū, kad galėtų mano dukrantai teikti. Taip, pasiruoš daugienų nuotaką, tai ruošės namišių gražuolą. Dabar kolein pirli muzikytė saulių, jeigu kad tu gyvus atitirt, pasiruošė, vis džiaugės ir klojai. Ai, elegancijos. Ne, šitie, pavėl pusikojai. Va, tai, ja, rankelą, žiūrėti, tu negražė. Ai, namišių gražuolą. Ai, namišių, vyrus sienų. Ai, daugienų čiūrėlė, ai, gražiau. Ruošia daugienų ragas, ai, veiklas priekis, ai, gražiai. Va, žiūrėkit, kokie gražiai, tai trūkį mėnesį. Daugienų ragas, žiūrėkit, kaip švietė aš. Ale, kitą, žiūrėkit, šitą, kaip šitą sveiką, kaip tėvą žiūrėkit, kaip gražiai. Kaip gražiai, kaip gražiai, jūs pati žiūrėkit, kaip tėvą. Dabar žiūrėkit ir bus kūna reikyboje. Jums visom, palaukit. Jums visom reikės pademonstruoti savo gražią koją. Na, iki čia. Pasiruošę, demonstruojam. Parpakelės gražiai, paro aukščiau, aukščiau. Jeigu galima pliko kojo, pažiūrėkit ir daugiau. Prašau, jau kitas nesinaujais. Va, kaip gražu. Ir trečias raundas vyliojimo raundas. Dabar jau kiekvienai gražuolė klausykis. Objektai yra, jūs nematat, parakintis šansas. Taip, užrasuojo akiniai. Taip, dabar žinokit, trečias raundas toks. Vyliojimo raundas, bet jums reikės vylioti labai taip gražiai, sakyt. Kukukukukuk. Vėsi šėta, prieš tribelą, vėsi žiūrovą prisiminkit, nes jūs absoliučiai komisijai. Pasiruoši, pradeda. Kuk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 
numatas tokios gražuolės. Dabar paklausykit. Taip viskas trys raundai vyko, rytoj būtų, dabar reikės jums rinkti. O rinkite, kiekvien gražuolės dės žingsnį į priekį, pasirodęs visame gražume, o jūs klausit. Kas daugiau sulauks aplodismentų, kita ir beveik laimės. Pasiruošę, pirma daugiau gražuolė, pradeda. Kloja, nukis aploja. Ačiū, antra eina namišių gražuolė. Paplojam, a jūs nepalaikot, paplojam, nelabai tokia, ne? Daugienų ragan. Daugienų paplojam, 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 gaila, negaila. Taip daugienų sužygo. Paplojam, o, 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 Nu gerai, dabar tie padarom, tie kas iš šias keturias eini su elektrame. Eikite prieki. Taip, pirmoji, už pirmą. Už antrą. Už trečią. Už ketvirtą. Aš šis galvoju, kad va čia va šitą va pirmą vietą už atveju. Gerai, palau. Ačiū. Tai va, dabar nugalėtume auksinė karalė. Va. Mes paskutinė auksinė karalė nuvažiavote pozisimėtų tą. Jemk, jebūtuoti jemk. O, jie. Žinokit, mes daug nebešnekėsim, nes yra jau ir mėlynų, ir pažaliavusių žmonių. Tai mes iš karto, žinokit, mums tik atsitiko tik bėdų, vat buvo daugienos arklių, bet va vien dėja ir nudvise. Kas mokėsit, padėkit mums, žinokit, tokiu pagrabinį dainu apie to arklį padainuoti. Yeah.
Христос дангу прилети, Мус весиня мусу крашта, Мотелисте имки нашта, Текек уж маня, текек уж маня, Мус весиня мусу крашта, Мотелисте имки нашта, Текек уж маня, текек уж маня. Забува веселя, пристанків сулоски слабочками, перемужем воля воля, не кабуле то собою, хай лиць мабуло, хай лиць мабуло, перемужем воля. Прошу. Labai ačiū, kad aktyviai dalyvavot, balsavot ir mūsų visų nuomonės rezultatai tokie. Numeris pirmas. Aukronė, 14 jūsų balsų. Numeris antras. Danutė, 6 balsai. Numeris 3, Namišiai, 9 balsai. Numeris 4, Viktorija, 1 balsas. Numeris 6, Dalė, 2 balsai. Numeris 5, Muziejus, 33. Tai palauk, atrodo per vietą, aš kaip ir nelabai supratau. Muziejus, taip muziejus, ves, kurie turėjo tort, greita atbėgų ant sieno. Ves, kurie pateikė tort ant sienos atbėga, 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 bėga. Bėgų ant sienos, pasijėm tiesiog aukštinių medalių. Be galo gražų toksinį medalį, man atšyvojus karalės, tai padėti užkabinti medalį. Aik, va, aik, daktarė, viskai trys, vesi, kurie atnešė torto. Vesi, ne trys vietas, bet vesi ateikis, vesi ateikis.
Давай, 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 давай
Thank you.